Sveiki visi, čia MC Tricksteris su Tivetelu, kuris sėdi šalia manęs čia. Iš tikrųjų mes ir be webcamo esam, be nieko iš tikrųjų. Ir šiandien žaisim Would You Rada. Sveiki. Koks tau sveiki, ką tu čia nusišni. Taigi pradėkim šitą žaidimuką. Nu, manau visi žinot apie ką čia žaidimas. Ar tu labiau šitą darytum, ar šitą? Pavyzdžiui, ar tu būtum Cinderella ar Ariel? Koks skalbimo miltelius rinktumės? Ariel. Nes daugiau procentų. O rimtai, kodėl čia man procentus rašo? Man kažkas šiandien neveikia, atrodo, normaliai. 12 seconds later. Jokauji, visi ramiai, čia aš tik šiaip parodžiau, kad procentus gali taip rodyti. Gerai, taigi pradėkim. Ar tu labiau... Ne, pala, kaip čia dabar vertėjas? Taip, aš būsiu tarsi Google vertėjas, o Tivetel, ką nors pasakyk savo žiūrom. Ir mano žiūrom, ir mano žiūrom. Ką? Pasakė ką, labai puikus žodis, tiesiog nustabiai. Iškalbingas tai totaliai. Taip, ką labiau darytumėt? Ar laikytumėt arklį mieste, ar katę mieste? Ką labiau laikytum? Kaip manai, ką, iš tikrųjų čia reikia taip žaisti, ką žmonės labiau, ką galėjo jie mąstyti. Jo, ką rengiasi dabar. Nu taip, duosi tau pirmam, nu Tivetelai spėk, kuris. Aiklių mieste turėti yra sunku. Ane, balkonė, jugi kaip, čigonai balkonė laiko arklius, jeigu jie būtė gyvena, aišku. Tai kad jie daugiau gyvens. Nu jo, kur jie daugiau gyvens, jeigu jis iškampas to veikimą, kur. Nu, tai sakyk, ką žiūrovai laukia, atsakymą, nu. Man atrodo, kad katė. Sakai katė, ne? Bandau, bet. Nu ką, man belieka iš tikrųjų pritarti, nes aš negaliu du iš karto atsakymus rinktis. Nu gerai, sakykim katė ir... Yes! Puiku, paplokim. Tivetelo sako yes, tai reiškia labai gerai. Čia aš vertės ir jo kalboje. Taigi, einam į kitą. Ir taip, jeigu jūsų tėvai turėtų... Palaukit, čia biški vertėjas sulėtintas yra. Jeigu tavo tėvai tave nubaustų? Jo, jeigu tėvai tave nubaustų, ką tu darytumėt? Gyventų. Ne, palaukit, va, dabar aš geresnis, dabar vertėjas biški, dabar perskaičiau, permaščiau viską ir taip yra, ir čia turėjo būti, kokią bausmę labiau pasirinktumėt. Gyventi be telefono ar gyventi be kompiuterio, iPod'o ir valyti drabužius, čia kaip suprantu. Kokių bešvarių drabužių, kas čia per nesąmonį bešvarių tėvoje, neišleisti su vaikus, sakyto, o žiūrėk, nešvarius drabužiai, pasiimk jo. Jie labai gražiai atrodys ant tavęs, nueini į mokyklą, kas tu per vienas? Tai raštai, žinai. Jo, tokie šūdini raštai, tokie apsišykęs, nueini. Nu tai kokią bausmę labiau rinktumės? Ne, bendrai aš renkos dabar man, bus taip, vieną įsikį jis, kitą įsikį aš. Nu tai, be kokios, aišku, jau, lemba, šitai labai sunku, o šiek. Nu, manau, be telefono, daug kas rinktis be telefono, jūs pažiūrėkit, be kiek čia, be kompiuterio, be iPod'o, aišku, iPod'o aš neįpirkiu. Bet dabar visi šiais laikais su telefonu kiekvieną dieną rankose. Nu ir kas, bet ką padarysi kompiuterį rankose teks turėtų. Taigi renkosi be telefono ir... Tokiu taką. 85 procentai masto taip kaip aš. Ir 15 masto kaip Tivetel. Idiotai. Tai ką? Sakai. Tai ką, einame į kitą raundą. Ir jeigu tu būtum suvalgytas gyvas. Ką... Kurią dalį čia kaip sprašiau? Kaip suprantu, kurią nurytų pirmą dalį atrodo. Taigi, ar nurytų galvą, ar nurytų kojas, pėdas tiksliau. Nu, Tivetelai įsigyti. Jeigu rytų galvo, tu nebegėrėtum išsigelbėti, o jeigu rytų kojas... Bet tu visada taip ale protingai mastai. Ale protingai tu labai mastai. Bet čia dar žmonės, kurie kartais nemasta protingai.
Jo, taip kaip tu, pavyzdžiui, ir aš nemastau taip kaip tu, nu ant tiek protingai mąstytai, aš neįsivaizduoju, tai pasakyt, žinot, jeigu galva pirmai lystų į burną kažkieno, tai žinokit, nieko negirdėtumėt, eik tu sau. Nu ką, rinkis. Yra tegu pirma. Nes pėdos nešvarės, tai kai ne, iškart neskanui būtų pėdos kažkokios murzinos. Tai išpjaus mani. Ir gyvsitikti. Nu tu čia protingai, protingas šitas vaikis, protingas. Nu tvitelai sakyk. Sakyk, nepūsk į mikrofoną, sakyk. Man atrodo, kad... O jezau, koks sunkus pasirinkimas čia mirties arba gyvenimo klausimas, nes jeigu ne, nepataikys, aš jį nužudysiu, aš jį nužudysiu, ko? Tegul pirmas rino mano kojas. Tavo kojas, tegul rino, tavo smirdinčias, apšiktas kojas. Šūdas, tiksliau pavaikščiai prieš tai, ne, ir sakai, ryk mano kojas. Nu ir spaudžiam, ir Tvitel, tai buvo jo paskutinis bandymas šiame gyvenime, nes jis dabar bus pakartas. Ne, iš tikrųjų, jokau, neskambinkit jau policijai, nereikia skambinti. Kažkui jie nesąmonė. Nu tai va, labai puikiai pavarei. Sugadinai mūsų du iš eilės atsakymus teisingus. Taigi, ar jūs... kairė rankis ar dešinė rankis? Kas tu norėtum? Ai, tiksliau man šitą, tai, ką aš tavęs klausiu. Aš norėčiau būti dešinėrankis, kadangi aš ir esu dešinėrankis. Iš tikrųjų moku ir su kaire elgtis šiek tiek. Bet pagalvokit, kiti žmonės. Eik tu šiktam, tu kitų žmonių, čia aš esu. A, visi, manau, dešinėrankį norėtų būti, kairė rankį neįdomu. Tokį taką, nes aš kiets. Aš atsakiau, ne tai, kai tu sugadinai viską. Pakol kas 3-1, tiksliau, tu, man ir viens jam. Tvitelų, jeigu ką, čia nešneku dar su 10 žmonių, tai čia tik Tvitelus. Gerai, toliau. Nu, tu išvers ką. Gerai, baigęs tavo vertėjo laikas. Ar tu labiau būtum, kaip čia, addicted to steroids, tai čia būtų tas priklausimas nuo steroidų arba rail, kas tas per žodis. Nu, karo, čia turi spėjimą. Aš tingi jungtis Google vertėje. Nu, sakyk. Neperski mikrofoną, sakyk. Tvintelai, iškalbingas būt, nu labiau. Kai nežinai to žodžio. Nu tai reiškia, tu jį ir nesirink, jeigu nežinai jo mano. Tai geriau tada mėlynas, tai geriau mėlynas. Jis tik mato spalvas, iš žodžių net nemato iš tikrųjų. Jis žiūri į spalvas ir galvoja, kurią spalvą matė labiau reikia. Taip, jis bus priklausomas nuo steroidų, jeigu jūs matytumėt jį dabar, kaip jis atrodo, tai patikėkit. Netelpa jo ranka ant stalo, net jį. Ant tiek steroidų prisivaręs. Ir jis vėl viskas sugadino. Jis tiesiog gadina, viską gadina. 3 procentų. Nu nieko, čia jo taškai, jis gavo dar tik vieną, aš jau turiu 2 atrodo, ne? Tu vienas pakultas. Tu du atsakymus neteisingai, aš visus dar puikiai atsakiau. Nu ką, einam į kitą ir kas būtum, ar japonas ar kinietis? Tiksliau, ar kinietis ar japonas? Kur daugiau žmonių? O dieve, iškart mąstymai prasideda, o dieve, popietę su čekoliu jaučiuosi tas pats, kad sėdėčiau šalia su čekoliu. Ne, iš tikrųjų, aš rinkčiaus... Ai, aš būčiau japonų. Nu... Nu, kaip čia pasakys, aš tiesiog kietas, ja, tiesiog puikus. Jie daugiau ko sako. Va, čia čekolio pamąstymai. Popietė su čekoliu, leidžiu būti popietė su čekoliu ir eiti į kitą klausimą. Kurį išvers mums Tvitelas, kaip visada. Nu va, jis baigė išversti šitą klausimą. Net nespėjau pasakyti. Nu tai sakyk greičiau, žiūrovai nelauksiu. Jie... Turi laiką savo, turi laiką. Ar tu norėtum būti užpultas zombio atakos, ar būti užpultas ryklio atakos? Jis norėjo pasakyti, ar jūs norite būti užpultas zombio ryklių. Tai yra paprasčiau, o jokių atakų čia nebūtina sakyti. Nu, tai kurį rinkies?
Nu, protingai mąstant, ane? Jeigu ką zombis žmonės užpultų, ane? Tai jau būtum pats zombis, ane? Tai jau galėtum ne. gyventi, jeigu ryklys, zombis, tai ne? Zombi galima nuo jo da pabėgti. Bet rykliai nelabai puola. Ane, rykliai nelabai puola, ane? Tai pasižiūrėk laidas kartais. Kokias, rykliukų šou, ane? Nu, tai kurį renkė, zombis? Ryklis. Ryklis, jis renkės ryklis, ar aš jau garantuotai žinau, kad jis gaus tikrai. Dar vieną minusą, jis gaus dar vieną minusą. Apie ką aš ir kalbėjau, jis dar... Ai, jetau. Matai, kad visi nori zombio atakos gaut, biškį. Tai tavo vien tik žaidimai apie zombis. Eik, seneliu, ačiū, ką pasakė. Visi dabar iš po žaidimų žino, kaip su jais susitvarkyti, žodžiu. Gerai, einam į kitą. Palauk, tai kiek dabar aš taškų turiu? Nu, protingolių skaičiau. 3, 1, aš 4 atsakiau, tu 3 atsakėjai dar. Ai, ir dabar, taip, tai žinokit, žiūrovai, tai bus, nežinau, ar darom 10, ar darom... Po 4, kad būtų, nu ta prasme, ar darim po 5, ar darim. Nu gerai, žiūrovų labui mes dar padarysim į 3 klausimus atsakymus. Dabar aš turiu savo galimybę. Ir aš nesprantu, ką aš dabar čia skaitau. Ar jūs labiau... Einam gali kitą. Aš suprantu, kad žiūrovai jau galvoja, nu plema, kaip jis nesugeba išvežti, ar jis idiotas yra. Čia, ar jūs panardintos, gal tas pats pėdos būtų, jo, ar jūsų pirma pėdos panardintos į kažkokią tai rūkštę, ar būtų... Ar mafija užpultų ir... Jūsų šeima, kažkas to. Kažkas tokia. Nu tai žodžiu, ar panardintos pėdos į rūkštę, ar kad jūsų šeimas sunaikintų mafiją. Aš mastau, kad kiek? Visi nesiaukotų dėl... Aukotus dėl šeimos, ką čia aš mislėjau. Bet kiek čia, kiek aš žinau o, čia... O, Kolis ir jis pasakoja, kiek žino jis čia, ką aš žinau. Kiek žinau, tai čia žmonės renkasi tik dėl savęs. Dažniausiai. Jis yra idiotas. Jis yra pabėgęs iš psichikos ligoninės. Iš psichikos ligoninės? Gerai, nebespank čia. Gerai, aš rankos rūkštį ir manau visi renkasi... Aaaaaaau! Vienas prezentukas. Aaaaau, pirma klaida. Bet vis tiek laimiu ir aš... Viskas nebeįmanoma, aš jau tiesiog laimėsiu, jau žinau. Bus arba 3-2, arba 4-2, arba iš vis... 4-0 arba 3-0, nes tam minusuosiu vieną tašką už buvimą tokį čekolį. Gerai, einam į kitą klausimą ir TVTL jį atsako štai taip. Ar jūs... Lisp? Au. Gal einam į kitą. Gerai, jis renkasi kitą. Aš įsivaizduoju, kad dauguma čia žiūrinčių tikrai žino, kas yra Lisp. O lazy eye tai būtų tokia tingi akis, ar ne? Čia gal lygos, kažkas turėtų lygiau, lisp. Sumušta, man atrodo, akis lazy eye. O man atrodo, kad lazy yra tingi akis, kažkas tokia. Lazy yra tingi. Gerai, einam kitą ir... Kitam. Ar tu norėtum pamatyti... kaip ir kas sukūrė civilizaciją? Ar... Kas pabaigė šitą civilizaciją, ne? Nu jo. Nu, tai prašom. Da nesibaigė civilizaciją. Palaukit, jis da arbatėlis neužsikaitė. Aš einu biškį, palaukit. Gerai, grįžau. čia. Tai labai greitai buvo. Jam iš tikrųjų turėtų būti toks klausimas, ar jūs labiau mėgstate juodą arbatą ar žalią arbatą? Nes tai yra popietas su čekoliu. Ne, jeigu rimtai gerai. Dabar TVTL, prašom duoti pamatyti, kas sukūrė. Kas sukūrė, ne kas užbaigė, bet kas sukūrė, ne? Taip. Nu, čia kolis yra išskirtinis žmogus. Kaip visada, 4% arba 3, arba 2, arba 1. Kur tu šneki ten kažkur nuėjęs į kamputį? Jau apsiverkė, TVTL matau. Aš jau prie langą žiūriu. Nu ką, jo buvo paskutinis klausimas ir jis atsakė
Blogai, blogai atsakė. Blogai. Nu ką, jis turi tik vieną taškiuką per 5 klausimus, nu aš 3. Nu ką, dabar bandysiu, kokie 3-1, taip jis 4-1, žiūrėk. Ar norėtumėt būti dalyvis ant Fortūnos rato ar jo party? Čia kas, čia irgi kažkas, kažkoks tai žaidimas, manau. Loterija, man atrodo, čia. Bet kadangi manau, kad Fortūnos ratas tikrai skamba patraukliai, aš jį rinkčiausi. 4-1, žiūrovai, ar jūs tai matot? Aišku, nematot, jūs tai galit girdėti. jūs net neįsivaizduojat, koks čia balis vyksta, čia tiesiog visi jau mane sveikina, nes šiandien ranko, aš jau traukęs nuo mikrofono, jau vajetau, vajetau. Ne, jokau, iš tikrųjų, čia aš vienas nupušęs biški. Aišku, dar tevitel iš tikrųjų yra čia, aš nekeičiu balsą. Žodžiu, 4-1, šitaip užbaigiam. Ir manau, kitame epizode, kai darysim kitą epizodą, bus kokie iššūkiai, ar ne? Bet palauk, mes neturim mane facecamo. Nu jo. Tai kaip mes parodysim, kaip mes atliekam iššūkius, pavyzdžiui, ne? Padaryk 10 atspaudimų ir niekam nerodom, kaip mes darom 10 atspaudimų, tik savo 1, 2, 10, puiku. Seni. Taip, nes jie yra sunkus. Aišku, tau steroidiniai tikrai ne, ten bus sunkus. Nu tai ką, šiandien tiek. Tikiuosi patiko šis video, jei taip, spauskite like, share, subscribe ir viską, ką toliau, tik ne dislike, prašau, padaryk, nespauskite dislike. Ko tu jokies rimtai, nespauskite dislike. Tai va, žodžiu, ačiū už dėmesį ir ką tevi tel nori pasakyti? Matau, ten kažkas spaudžiantis dislike. Kažkas spaudžia dislike, sakė. Einu pagaudyti, viso! Viso, mes bėgam gaudyti.